Vanchikalpatarubhyascha kripasindubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Hare Krishna devotees, Kepyunk Serkasa. Nobody understands Lithuanian. I should speak in English. Maybe you should use this. They said it's okay. It's a small room, so they should hear me. Okay, okay. This is for the sake of recording, I think. I see, okay. Well, we're gathered here on very auspicious and wonderful day. It is the disappearance day of both Srila Bhaktivinoda Thakura and Šrila Gadadhara Pandit. So they're great, very great personalities in our line, and on this special day we have special type of access to them. On the appearance and disappearance days of the acharyas, one can approach them more directly. So Bhaktivinoda Thakura, he was the pioneer of the Krishna consciousness movement as we know it. Šrila Bhaktivinoda Thakuras yra Krishna sąmonės judėjimo pionierius, sąmonės judėjimo, kurį mes žinome. It was he who was really the first one to have some concrete idea how we could spread the movement of Lord Caitanya all over the world. Ir jisai buvo tas, kuris turėjo aiškų nusistatymą, supratimą, kaip skleisti viešpaties Čaitanijos mokymą po visą pasaulį. Of course, before his time, the statements of Lord Caitanya about spreading Krishna consciousness all over the world, those statements were well known. Ir žinoma, ne tik Krishna sąmonės įkūrimo viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu teiginiai apie Krishna sąmonę buvo visiems žinomi. Prativiti yachi yata nagaradi gram sarvatra prachara hoibe moranam. Lord Caitanya said, in every town and village of the world, my holy names will be chanted. Visi žinojo, kad viešpats Čaitanija buvo pasakęs, kad kiekvienam pasaulio miestelėje ir kaime, mieste bus dainuojami mano šventi vardai, tokiu būdu aš bus užlovinamas jais. But in the minds of practically all the devotees since the time of Lord Caitanya till the time of Bhaktivinoda Thakura, no one really had an idea, we should do this, we should do that, to make some practical plan for achieving what Lord Caitanya said. Ir nuo viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu laikų, nors atsidavusiai žinojo šitą teiginį, bet niekas taip ir nesuprato gerai, ką reikėtų daryti, ar daryti tą, ar daryti kažką, kad įgyvendinti šitą viešpaties Čaitanijos planą. Generally they were satisfied enough to have some little place to live, a little prasadam, and chant Hare Krishna quietly to themselves. Ir atsidavusiai paprastai buvo pakankamai patenkinti, kad turėti savo kažkokią vietelę, kur gyventi, kur prasadą gaminti, maitintis ir tylutėliai savo kažkur kartoti šventus vardus. And more than that, there was no inspiration and there was no idea what we may do. Ir daugiau negu tai, negu asmeninės praktikos, niekas neturėjo nei įkvėpimo, nei supratimo, ką reikėtų daryti ir kaip reikėtų daryti. But then came Bhaktivinoda Thakura, and he had a plan. Ir tada atėjo Šrila Bhaktivinoda Thakuras ir jis turėjo konkretų planą, kaip
paskleisti Krišnos sąmonę. So, one of the very important parts of his plan was book distribution. Ir žinoma, vienas iš jo svarbių plano dalių buvo knygų platinimas. He wrote a number of books directly in the English language. Ir jisai parašė eilę knygų anglų kalboje. And he distributed these books to educational institutions, major institutions throughout the Western world. Ir jis išplatino šitas angliškas knygas pagrindinėse švietimo įstaigose visam pasaulyje. Yes, he sent first of all, he sent one book called Lord Caitanya, His Life and Precepts to so many of the universities. Ir visų pirma, vieną knygą jis į daugybę universitetų išsiuntė apie viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu gyvenimo aprašymą, biografiją ir mokymus. That was 1896. Ir jis tai gyvendino 1896 metais. And when Srila Prabhupada started his preaching movement in the West, devotees went to some of those universities and found some of those actual same books sent directly by Srila Bhaktivinoda Thakura. Ir kai jau 20 amžiuje Krišnos sąmonės organizacijos atsidavusieji visam pasaulyje lankydavosi universitetuose, bibliotekose, jie atrasdavo tą originalią knygutę Šrila Bhaktivinoda Thakuras 19 amžiuje buvo išsiuntęs į bibliotekas universitetų. And in some cases, when they found those books in the university library, Ir kai kuriais atvejais, kai jie rasdavo tas Bhaktivinoda Thakuros knygutes bibliotekose, in some cases, they stole them. kai kuriais atvejais jie tiesiog be pretenzijų pasisavindavo jas. Anyway, we should not take that as a good example. Ir tai turbūt nebūtų pats geriausias knygų platinimo pasisavinimo metodas. But still, the point is that he understood clearly that such a good way to spread Krishna consciousness amongst the Westerners is book distribution. Ir dėl to, bet buvo supratimas, kaip vakarų pasaulyje Krišnos sąmonę išplatinti būtent knygų spausdinimo leidybos metodų. Another important thing he did for spreading the Krishna consciousness movement was that he located the birthplace of Lord Caitanya. Ir vienas labai svarbus momentas, kurį Bhaktivinoda Thakuras įvykdė, tai atradimas, įvardijimas viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu gimimo vietos. Yes, until that time it was not clear at all where Lord Caitanya had appeared. Iki to laiko nebuvo visai aišku, kurioje vietoje viešpaties Čaitanija atsirado, atėjo į šį pasaulį. But with the help of Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, Bhaktivinoda Thakura located that place. Ir su Šrila Jagannath Das Babaji Maharadžo pagalba, Šrila Bhaktivinoda Thakuras sugebėjo atrasti šitą viešpaties Čaitanijos Mahaprabhu gimimo vietą. And he had the first temple built at that birthplace of Lord Caitanya. Ir pirmoji šventykla ten ir buvo pastatyta viešpaties Čaitanijos gimimo vietoje. So, and Bhaktivinoda Thakura, he, when he was a working man as a magistrate, Ir Bhaktivinoda Thakuras dar būdamas, dar dirbdamas valstybinėme darbe magistru, teisėju, he was very dedicated to upholding the standards of Dharma. jis buvo labai susirūpinęs, kad išlaikyti, palaikyti dharmos tinkamus standartus. When he was serving in Jagannath Puri, there was one pseudo-avatar of Vishnu named Bishakishen. Ir
tuo metu, kai Šrila Bhaktivinoda Thakuras tarnavo valstybinėje tarnyboje teisėjų Džaganatho Purijoje, toje vietoje gyveno vienas pseudo avatara Bishikishena vardu. And this man, he had mystical powers. From his long hair, he could make sparks and flashes come out. Ir tasai pseudo avataras turėjo mistinių galių, kad savo ilguose plaukuose galėjo laidyti žaibus. And he was claiming to be Vishnu. Ir jisai deklaravo, kad jis yra Višnu. Plus, he was telling people we must make a revolution against the British. Ir plius jisai dar ir agitavo indusus, kad jie sukiltų revoliuciją prieš Britus. In those days in India, it was illegal to say that you were an incarnation of God unless you were one. Ir tais laikais Indijoje buvo įstatymiškai uždrausta, nelegalu teigti, kad tu esi Dievo avataras, įsikūnimas. If you were a real avatar, that was okay, but if not, you're breaking the law. Jeigu tu tikras Dievas, tai tada viskas gerai, bet jeigu tu netikras Dievas ir teigi, tai tu įstatymą laužai. So Bhaktivinoda Thakur had this Bishikishane arrested. Ir Šrila Bhaktivinoda Thakuras pasirūpino, kad tą Bishikisheną areštuotų ir pasodintų į kalėjimą. But this Bishikishane had mystical powers. Ir tas Bishikishena turėjo mistinių galių. And he caused Bhaktivinoda Thakur's family, all the family members, to develop very heavy fever. Ir tas Bishikishena susargdino visą Bhaktivinoda Thakuro šeimą, kuriems karštinė pakilo. And actually they were practically on the edge of dying. Ir praktiškai visa šeima Bhaktivinoda Thakuro jau beveik turėjo išmirti. And Bishikishane said, you let me go free, or, this is such a big aparad because I'm Vishnu, you're all going to die if you don't. Ir tas Bishikishena grasino, perspėjo Bhaktivinoda Thakurą, kad tu mane išleisk iš kalėjimo, arba tavo visa šeima išmirs, nes tu atlieki didžiulį žaidimą, aš pats Dievas. But Bhaktivinoda Thakur, he was not frightened. Bet Bhaktivinoda Thakuras jo tai neišgąsdino. On the final day of the trial, he was so sick due to the influence of Bishikishane, he had to be carried to the court. Ir paskutinę teismo dieną to Bishikisheno pats Bhaktivinoda Thakuras buvo apsirgęs ir toks silpnas, kad į teismą jį reikėjo atnešti jau su neštuvais. So, but he found Bishikishane guilty. Bet jisai tame teisme vis tik tai pripažino Bishikisheno kaltę. He was sentenced to some years in jail. Kur tas Bishikishenas buvo pasmerktas kalėjime kalėti. But as they were taking him out of the court into the prison, towards the prison, Ir po teismo sprendimo, kai tą Bishikisheną jau vedė į bausmės atlikimo vietą kalėjimą, one of the court clerks grabbed a big pair of heavy scissors and jumped on top of Bishikishane. Ir vienas iš teismo klerkų tarnautojų pasigriebęs didžiulę žirklę sušoko ant kupros šitam Bishikishenui and hacked his hair off. Ir nukapojo jo, nukirpo jam šukuoseną. And in this way Bishikishane lost his mystical powers. Ir Bishikishenas neteko savo mistinių galių. They were in his hair. Jis jas saugojo savo plaukuose. And therefore often it is said that women have more mystical powers than men. Dėl to ir sakoma, kad pas moteris mistinių galių daugiau negu pas vyrus. Because women usually have longer hair. Nes moteris nešioja ilgus plaukus. And we as devotees, we shave our heads O mes kaip Men. atsidavusiai skutam galvas. so we don't develop mystical Tam, powers. kad mistinėme galiomis manipuliuotume.
One other time in Jagannath Puri, when Bhaktivinoda Thakur was supervising the running of the Jagannath temple, Ir vieną kartą Jagannath Puri šventykloje, kai Bhaktivinoda Thakuras buvo atsakingas už standartus Jagannath Puri šventykloje, he found that the king of Jagannath Puri had borrowed 80,000 rupees from Lord Jagannath. jis sužinojo, kad vietinis karalius iš viešpatės Jagannathos biudžeto pasiskolino 80,000 rupijų karalius. If we convert that into today's money, oh, it would be huge, hundreds of thousands of dollars. Ir jeigu tai perverstumėm, konvertuotumėm į dabartinę sumą pinigų, gautųsi $100,000. But he was not intending paying it back to Lord Jagannath. Ir karalius visai nesiruošia grąžinti tos skolos Jagannathai. This is called taking a loan on a no-return basis. Ir tai vadinasi pasiskolinti su negrąžinimo sąlygomis. So the Bhaktivinoda Thakur found out and he confronted the king, you must pay the money back. Ir Bhaktivinoda Thakuras metė iššūkį karaliui, kad turi grąžinti savo skolą Jagannathai. And the king organized a big 1-month-long fire sacrifice, tantric fire sacrifice, at the end of which Bhaktivinoda Thakur should die. Ir karalius pas tantrikus užsakė ugnies ceremoniją, kuri turėjo trukti mėnesį laiko, kurios pabaigoje Bhaktivinoda Thakuras turėjo mirti. So in the last minutes, the king and his family, they gathered by this big fire to offer the last oblations to the fire. Ir paskutinę dieną, paskutinės aukos atnašavimo minutės, karalius su savo šeimos nariais susirinko tam, kad pasiūlyti auką tai ceremonijai, kad Bhaktivinoda Thakuras kristų negyvas. So yeah, Bhaktivinoda at that point should have died, but he didn't. Bet gavosi taip, kad ne Bhaktivinoda Thakuras mirė tuo momentu, But the oldest son of the king, he collapsed into the fire and he died. bet karaliaus vyriausias sūnus, jisai toje ceremonijoje neteko sąmonės, krito į ugnį ir mirė. After that, the king paid back the money. Ir po to įvykio karalius susimokėjo savo skolas. So Jagannathai. Bhaktivinoda Thakur, as a great acharya, he had very amazing daily schedule. Ir Bhaktivinoda Thakuras, kaip mūsų acharya, jisai laikėsi labai įdomios dienotvarkės. He would get up at 10 o'clock at night Jis keldavosi 10 vakaro and then translate till maybe 4 o'clock. ir vertėjaudavo knygas iki 4 ryto. Then 4 o'clock maybe till 6 o'clock he would chant japa. Nuo 4 ryto iki 6 ryto džapą kartodavo. Then maybe 6 o'clock he'd take an hour's rest. 6 valandai priguldavo pailsėti. 7 o'clock he'd take little prasadam, 7 ryto jis papusryčiaudavo. quarter of a liter of milk, and a couple of chapatis. 1/4 litro pieno ir porą čapačių. Then he would meet guests and preach to people. Ir tada jisai bendraudavo, priimdavo svečius ir bendraudavo, pamokslaudavo žmonėms. Then maybe around 9 o'clock or so he would go to the court to do his magistrate work. 9 valandą jisai išeidavo į darbą, į teismus, Come į savo pareigų. come back at 2 in the afternoon. 2 valandą grįždavo namo, Then he would translate again. tada vėl sėsdavo prie knygų vertėjauti. At about 6 he would take his main meal. 6 vakaro jisai suvalgydavo pagrindinį dienos dalį.
vakaro eidavo ilsėtis. and get up again at 10. Ir 8 vakare atsigulęs, 10 vakare keldavosi. Nice program. Kaip jums tokia dienotvarkė? So, fully dedicated to Krishna consciousness. Pilnai pasišventęs Krišnos sąmonė. So today is his disappearance day and we can pray for his mercy. Ir šiandien yra jo išėjimo diena ir dėl to mes meldžiamės jo malonės. And we can also pray to Srila Gadadhara Pandita from the Panchatattva, Ir taip pat galime meltis Šrila Gadadharai Panditai iš Pančatatvos, because it's his disappearance day also. nes tai irgi jo yra išėjimo diena. And as very intimate associate of Lord Caitanya, if we can get his mercy, then that will help us so much in our Krishna consciousness. Jeigu gauti jo malonę, tai mums labai padėtų jo artimiausio viešpaties Čaitanijos palydovų malonė. Srila Bhaktivinoda Thakura ki, Jai. Srila Gadadhara Pandita ki, Jai. Gaur Premanande, Hari Bol. Hari Bol.